Brangus draugai, aš norėčiau pakviesti su dėkingumu palydėti besibaigiančius 2016 metus. Per juos mes patyrėme daug įvairiausių dalykų. Patyrėm džiaugsmų, atradimų, daug ko išmokome, kažko netekome. Tačiau Viešpats mūsų lydėjo ir buvo su mumis, ištikimai mūsų vesdamas per šiuos metus. Dėl to padėkokime Viešpačiui už tai, ką jis darė, už tai, kad jis buvo su mumis, kad ištikimai mūsų palaikė ir išlaikė iki šios dienos. O belaukiant 2017-ųjų, aš noriu palinkėti jums drąsos ir pasitikėjimo. Viešpats yra pasakęs, štai aš su jumis iki pasaulio pabaigos. Tad jeigu mes esame su Viešpačiu Jėzumi Kristumi, jeigu mes esame susirūpinę būti su juo ir skelbti jo evangeliją, vykdyti misiją, kurią mus pašaukė, Viešpats pažadėjo, kad jis bus su mumis nuolat, visą laiką pasiliks su mumis. Tad mums nereikia nieko bijoti. Nereikia bijoti ateinančių krizių, blogų pranašyšių, nuojautų ir kitų dalykų. Mes pasitikime, kad Viešpats ir gerą, ir blogą dieną bus su mumis iki pačios pabaigos. Tad su pasitikėjimu ir drąsa, su ryštu ir užtikrintu tikėjimu ženkime į 2017 metus ir tarnaukime Viešpačiui. Tarnaukime ištikimai, su dėkingumu, matydami savo artimą, tuos, kurie yra šalia. Ir aišku, atiduodami už viską garbę Dievui. Taigi palaimintų 2017 metų kiekvienam iš jūsų.